Kiek žmonių reikia valstybei atkurti? Kokia buvo Lietuvos nepriklausomybės kelionė? Kaip išlikti tarp imperijų ir ryžtingai kurti savą, mažą, bet drąsią respubliką? 1918. Vasario 16. Signatarai Lietuva, Respublika. Datos ir sąvokos papildė Lietuvos istorijos vadovėlius reikšmingų įvykių. Atkurta valstybė. Valstybė, kurios kontūrai daugiau nei 100 metį buvo ištrinti iš Europos žemėlapio, pranykę Rusijos imperijos sudėtyje. Galima ištrinti sienas, bet lietuvių tradicijų, kalbos, laisvės troškimo užgniaužti nepavyko net patiems didžiausiams. Iš kartos į kartą perduoti papročiai, knygnešių platinta lietuviška spauda, slaptomis mokytas savas raštas atvėrė dar vieną Lietuvos valstybingumo puslapį. Sveiki moksleiviai! Sveikiname su jumis šiomis ypatingomis progomis, kad geriau susipažintume su įvykiais bei aplinkybėmis, lėmusiais laisvos Lietuvos atsiradimą. Į visus mums rūpimus klausimus atsakyti padės istorikas Norbertas Černiauskas ir kiti pašnekovai, labai daug žinantis apie mūsų šalies praeitį. Sveiki, Norbertai. Labas, Tomai. Pažiūrėję kalendoriuje prie vasario 16-osios ten galime pamatyti tokį raudoną langelį su užrašu Valstybės atkūrimo diena. Kasgi čia per šventę ir ar galima šią dieną laikyti Lietuvos gimtadieniu? Taip, aš visą laiką, kai susitinku su moksleiviais, sakau, kad tai yra Lietuvos gimtadienis. O jeigu viską dar labiau pasunkinti, tai sakau, vienas iš 3 Lietuvos gimtadienių. O kodėl būtent Lietuvos valstybės atkūrimo diena, o ne sukūrimo? Nes valstybės kūrėjai tėvai ir motinos, jie žinojo, kad Lietuvos valstybė egzistavo ir anksčiau, todėl jie orientavosi į tą tradiciją, į senovę ir jie skelbėsi, kad atkūrė, o nesukūrė valstybę. O kodėl pirmiausiai galva dažniausiai šauna Jonas Basanavičius, prisiminus vasario 16, nesgi buvo signatarų dar 19 be jo, kodėl visgi jis yra tas lyderis? Na, iš tiesų, jeigu kalbėti apie lyderius, Jonas Basanavičius daug greičiau buvo autoritetas. Vienas vyriausių, turėjo daug patirties, visi jį gerbė, jis buvo toks vienytojas. O jeigu kalbant apie lyderius, tikriausiai reikėtų kalbėti ir apie kitus signatarus, kaip Antanas Smetona ar Steponas Kairys. Jie buvo gerokai jaunesni, kartais neklausydavo Jono Basanavičiaus, bet taip jau būna su lyderiais. Šventės proga istorikė Kristiną pasikviečiau į teatrą, jeigu tiksliau į Rusų dramos teatrą, kuris yra Jono Basanavičiaus gatvėje Vilniuje. Būtent čia 1917 metais buvo išrinkta Lietuvos taryba su Jonu Basanavičiumi priešaky ir jau po pusės metų ši taryba pasirašė vasario 16-osios aktą. Čia sėdėjo signatarai, svajoja apie nepriklausomą Lietuvą, o šiandien čia sėdime mes ir prisimename šią datą. Kristina, gal galite papasakoti, kaip lietuviai reagavo sužinoję šią žinią apie Lietuvos nepriklausomybę ir kaip ši žinia jos pasiekė, nes tuo metu, kiek žinau, nei interneto nebuvo, nei televizijos? Taip, iš tiesų daug ko nebuvo, svarbiausia, kad buvo signatarai ir jie pasirašė aktą vasario 16 dieną, tačiau Lietuva tuo metu buvo kaizarinės Vokietijos okupacijai. Ir signatarai padarė gudriai, pirmiausia, aktą paskelbė Vokietijoje, vokiečių kalba ir vokiškame laikraštyje. Na, o tik po 3 dienų pabandė jį paskelbti ir Lietuvoje, lietuviškame laikraštyje Lietuvos aidas. Visą skelbimo operaciją planavo vienas iš signatarų, Petras Klimas. Ir jis nujautė, kad nors ir pasirašyta nepriklausomybės deklaracija, ar ne, vis tik faktinė situacija nepasikeitė ir kiekvieną išleidžiamą laikraštį turėjo pažiūrėti vokiečių cenzorius. Jisai suprato, kad jie ateis į spaustuvę, nes nepriklausomybės aktas jiems tikrai nepatiks ir sunaikins tiek išspausdintus signalinius laikraščius, tiek ir surinktą tekstą. Jisai keletą pasislėpė ir perdavė tokiam Kazimierui Strazdui, kuris yra buvęs
buvęs knygnešys ir įkūrė savo spaustuvę. Na ir buvęs knygnešys pasinaudoja savo darbo praktiką buvusią, slapta atspausdino nemažai tų egzempliorių ir patikimų draugų pagalba pradėjo jos platinti visoje Lietuvoje. Taip žinia ir pasklido po Lietuvą. Na, o kad džiaugiasi, tai tikrai džiaugiasi ir tą liudija šimtai sveikinimų, kurie suplaukė Lietuvos tarybai. Žinoma, šventės dar mieste nebuvo, vis tik dar faktinė situacija nepasikeitė. Daug didesnės iškilmės jau buvo 19 metais minint nepriklausomybės akto paskelbimo metinės, bei labai didelė gaiviliška šventė kilo 19 metų rugsėjį, kada Didžioji Britanija pirmoji pripažino Lietuvos nepriklausomybę. Šis laisvos Lietuvos laikotarpis truko palyginus trumpai, ar ne? Vos keletą dešimtmečių, gal galėtumėte išskirti keletą didžiausių pasiekimų šios nepriklausomos Lietuvos? 20 amžiaus pradžioje gimęs lietuviukas turbūt patyrė daugiausia pokyčių per Lietuvos istoriją. Jis juk dar tikriausiai matė dūminės pirkes, o po kelių dešimtmečių jau buvo statomi modernistiniai pastatai, aprūpinti liftais ir rekuperaciniam sistemom. Na, kaip vienus pagrindinių laimėjimų, žinoma, aš įvardinčiau socialinės apsaugos sistemos kūrimą, moterų emancipaciją. Jau pirmųjų rinkimų metu moterys ne tik balsavo, bet ir buvo renkamos į Seimą. Ir jau daug mažiau pasigirzdavo balsų, kad kam mergaitėms toks mokslas reikalingas. Na, garsino, žinoma, mus ne tik labai gausiai eksportuojamas sviestas ir bekonas, bet ir, pavyzdžiui, Anbo lėktuvai. Išrasti ir suprojektuoti Antano Gustaičio, kurie ir pavadinti buvo jo ir jo žmonos Bronės garbei. Jų buvo net 8 modifikacijos, bet nepaisant to, tai net nebuvo vieninteliai lietuviški lėktuvai. Dar buvo ir Dobi 1 ir Dobi 2, kuriuos suprojektavo nepriklausomybės kovų savanoris Dobkevičius. Žinoma, kaip ir šiandieną mus garsino krepšinis, ar ne? 37 metais lietuvių vyrų rinktinė tapo Europos čempionais. Moterys užėmė sidabrą. 39 metais Europos krepšinio čempionatas jau vyko Kaune, specialiai tam pastatytoje sporto halėje ir lietuviai vyrai vėl laimėjo auksą. Beje, prie krepšinio populiarinimo Lietuvoje tik prieš 10 metų darbus pradėjo daryti ne kas kitas, o Steponas Darius, kuris parašė taip vadinamo basketbolo arba krepšiasvidžio taisyklės lietuvių kalba. Na ir per 10 metų mes iš krepšinio pradininkų tapome čempionais. Kasdienis gyvenimas to meto lietuvio. Tas gyvenimas jau ėmė mažai kuo skirtis nuo to, kokį mes gyvename šiandieną, ar ne? Na, mes dabar esame miestų šalis, tačiau tuo metu dar dauguma lietuvių gyveno kaime, nors ir labai veržėsi į tą miestą. Nepriklausomybės pradžioje tik kas 7 lietuvis gyveno mieste, na, o 4 dešimtmetyje jau net kas 5. Tiesa, miestai buvo daug mažesni. Atmetus Vilnių ir Klaipėdą, tai tik 4 miestai turėjo daugiau gyventojų nei 10 000. Kaunas, Panevėžys, Šiauliai ir tuo metu taip vadinta Vilkmergė. Na, tas įprastas toksai, sakykime, vidutinis lietuvis buvo labai religingas. Pirmojo Lietuvos surašymo, kuris vyko 23 metais duomenimis, beveik dauguma, ten virš 80% lietuvių buvo katalikais, nors iš viso įvardinama net 30 religijų ir tik keli šimtai pasakė, kad jie yra taip vadinamieji laisvamaniai arba ateistai. Na, jeigu apskritai pasižiūrėti, koks buvo tas vidutinis lietuvis, tai sakyčiau, kad tai buvo kaimo arba miestelio gyventoja. Ir sakau gyventoja todėl, kad moterų skaičius labai viršijo vyrų. Ir žinoma, prie to aišku prisidėjo ir Pirmas pasaulinis karas ir nepriklausomybės kovos. Na, ir ta vidutinė gyventoja buvo jau raštinga moteris. Tik trečdalis gyventojų buvo neraštinga ir, kas manau yra svarbu paminėti, neraštingų moterų ir vyrų skaičius faktiškai nesiskyrė. O kaip atrodė to meto lietuvių laisvalaikis tiek mieste, tiek ir kaime? Tai mieste to laisvalaikio tikrai buvo daug įvairių rūšių pasirinkti, ar ne? Restoranai, kino teatrai, koncertai visiems skoniam, pradedant operą, džiazo bendais ir baigiant Šabaniausku. Labai mėgta laisvalaikio forma mieste buvo vaikščioti pasipuošus bulvarais, tarkim Kauno garsiąją Laisvės alėją. Buvo mėgama išvykti, šiek tiek pailsiauti, taip sakant, pasipležinti į priemiesčių kurortus. Pavyzdžiui, Kauno atveju tai buvo Kulautuva. Arba, jeigu jau norėjai šiek tiek toliau pakeliauti, iš Kauno buvo galima nuskristi tiesiai į Palangą už 38 litus.
Labai populiaru buvo dalyvauti įvairių draugijų, organizacijų ir korporacijų veiklose. Studentų korporacijų buvo vien per 60. Na, o kaimo gyventojų laisvalaikis buvo, ne tiek kiek skurdesnis, bet kiek mažiau jo būta, nes jau darbininkų mieste dirbančių žmonių laikas darbo buvo reglamentuotas 8 darbo valandos. Kaime vis tik tokios prabangos nebuvo, dirbdavo tiek, kiek reikalaudavo ūkis. Na ir ten, nepaisant to, kad gal ir to kino mažiau ir madų nėra kur parodyti, bet vis tiek žmonės labai aktyviai jungiasi į korporacinės ir draugijų veiklas. Ar ne, visi labai noriai stodavo į šaulių organizaciją, kuri buvo ne tik paramilitarinė, bet taip pat užsiminėjo ir kultūrinę veiklą. Ačiū, Kristina. Švenčiant valstybinės šventes jums, moksleiviai, labai natūralu kyla daugybė klausimų ir į kai kuriuos jūsų klausimus mielai atsakys Norbertas. Norbertai, mokiniai klausia, kodėl Rusijos imperija kabutėse paleido Lietuvą? Na, iš tiesų, čia reikėtų kalbėti gal ne tiek ir Rusija, ir Vokietija, kadangi tos imperijos tarpusavyje kariavo, ilgą laiką buvo nusilpusios, ir atsirado galimybė joms nusilpus tiesiog ištrūkti. Tai negalima sakyti, kad labai savo norų paleido, bet jau buvo tokios aplinkybės ir Lietuva puikiai tą galimybę išnaudojo. O iš kur to meto žmonės žinojo, kaip kurti respubliką? Ar nežinau, parsisiuntė iš interneto instrukcijas kažkokias, į YouTube pažiūrėjo? Iš tiesų nelengvas darbas kurti respubliką, bet dalis jų buvo baigę jau universitetus, žinojo, kas yra ta respublika, kokios sudėtinės jos dalis ir jie pabandė tiesiog. Ne viskas iš karto pavyko, bet po truputį per porą metų respublika buvo sukurta. O ar buvo tokių sunkiausių dalykų, kuriant respubliką, gal vieną ar keletą galima būtų išskirti? Tai sunkiausia buvo tai, kad ilgą laiką Lietuva nors ir paskelbė nepriklausomybę, bet jos teritorijoje šeimininkavo svetimų valstybių armijos. Ir kas iš to, kad tu paskelbi nepriklausomybę, bet aplink vaikšto svetimi kareiviai. Tai kol pavyko tuos karius svetimus išboginti iš Lietuvos, tai užtruko šiek tiek. Tai buvo tikrai labai sunku. Ir moksleiviams labai įdomu, ar signatarai tarpukariu buvo gerbiami, jeigu jo, sakykime, gatvėje pamatydavo, prasilenkdavo ir sustodavo padėkoti už tai, kad jau gyvena laisvoje Lietuvoje. Tiesą sakant, pradžioje joks išskirtinis dėmesys jiems nebuvo rodomas. Juos gal pažindavo Kaune, pavyzdžiui, tiesiog kaip žymius žmonės. Basanavičių, aišku, visi pažinojo, bet vėliau jau praėjus 10-15 metų po nepriklausomybės akto pasirašymo, jie tapo vis didesni žvaigždės Lietuvoje. O kuo užaugę labiausiai norėjo tapti to meto vaikai, galbūt irgi, nežinau, signatarais, laisvės kovotojais, irgi dėl Lietuvos kažką padaryti užaugus? Jeigu žiūrėti į tą Lietuvos Respubliką, egzistavusią prieš 100 metų, taip, didelė dalis vaikų norėjo tapti karžygiais, kariais, ginti savo šalį, bet būta ir tokių kitokių profesijų. Pavyzdžiui, daug kas norėjo būti ūkininkais, agronomais. Vėliau labai daug kas svajojo apie aviatoriaus specialybę, nes tuo metu tai buvo tokia labiausiai pažangi profesija ir daug kas svajojo tapti tokiais kaip Darius ir Girėnas, pavyzdžiui. Moksleiviams labai įdomu, kaip galėjo atrodyti įprasta signataro diena, ką jie valgydavo, ką jie veikdavo laisvalaikiu. Dauguma signatarų, kada buvo pasirašomas nepriklausomybės aktas, tai jų diena atrodė labai biurokratiškai. Jie tiesiog susirinkdavo, svarstydavo įvairius klausimus, pasirašinėdavo dokumentus, ginčydavosi, dažnai labai smarkiai susipykdavo, trankydavo durimis. Galiausiai vėl sugrįždavo, susitardavo, tai taip atrodė diena, bet yra žinoma, kad keletas signatarų mėgo ilgiau pamiegoti. Antai Donatas Malinauskas
galbūt netgi lemtingą vasario 16-osios dieną šiek tiek pramiegojo ir apsimiegojęs tik tai atvyko į patalpas, kur buvo susirinkę kiti signatarai. O ar buvo tarp signatarų vegetarų? Labai įdomus klausimas. Pajuokaujant galima sakyti, kad Jokūbas Šernas tikriausiai buvo tikrai signataras, vegetaras. Bet tuo metu apskritai situacija su maistu buvo labai sudėtinga. Vilniuje netgi mirdavo žmonės iš bado. Tai man atrodo, kad signatarai džiaugdavosi tiesiog gavę pavalgyti to, ko yra. Šiaip vegetarų Lietuvoje, Lietuvos Respublikoje, kurią įkūrė signatarai, radosi po truputį ir daugėjo. Ant kovo 11-osios akto galime rasti ir moterų parašų, o kodėl ant vasario 16-osios akto pasirašė vien tik vyrai? Taip, tai yra labai keblus klausimas ir jis vis labiau keliamas. To meto politinėje sąmonėje visoje Europoje moteris nebuvo suvokiamas kaip politikės, bet jau praėjus kelioms dienoms ir keliems mėnesiams po šito akto pasirašymo Lietuvos moteris aktyvios rašė laiškus, rengė peticijas ir net mitingavo, sakydamas, kad o kurgi mes irgi norime dalyvauti aktyviai politikoje. Ir kai įvyko mano minėti pirmieji Seimo rinkimai, jos jau dalyvavo rinkimuose, buvo išrinktos į Seimą ir aktyviai dalyvavo Seimo darbe ir aš sakyčiau, kad dėja taip atsitiko, bet Felicija Bortkevičienė ar Gabrielė Petkevičaitė Bitė, manau, būtų buvusios neprastesnės signatarės negu kad tas minėtas 20-tukas. Moksleiviai labai domisi, kurgi šiuo metu galima pamatyti vasario 16-osios akto originalą. Iš tiesų, šituo klausimu domisi ne tik moksleiviai, bet ir daugelis tyrinėtojų ir lobių ieškotojų. Daugam įdomu, kur tas yra originalas. Tai tas dokumentas, kurį patys signatarai laikė originalu, iki šiol nėra žinoma, kuris yra. Bet vienadienis tos pačios dienos dokumentas su tokiais pačiais parašais ir toks pat svarbus dokumentas prieš keletą metų buvo rastas Vokietijos archyvuose profesoriaus Liudo Mažylio. Istorijos tyrinėtojams labai dažnai padeda muziejai, kuriuose galima rasti daugybę unikalių eksponatų. Vienoje tokių vietų, signatarų namuose, šiandien ir lankomės. Būtent čia 1918 metais ir buvo pasirašytas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo aktas. Ir aš sveikinuosi su edukatorė Sandra, kuri pasitinka visus į šį muziejų užsukančius smalsius lankytojus. Sandra, kodėl aktas buvo pasirašytas būtent šiose patalpose ir kasgi jose buvo prieš tai? Na, mes kaip tik dabar ir esame toje istorinėje vietoje, kur 1918 metų vasario 16-ąją ir buvo pasirašytas nepriklausomybės aktas. Pati istorija šio istorinio buto yra tikrai labai įdomi. Pats namas, dar vadinamasis Štralio namas, nuo jo savininko pavardės, jisai buvo nuomojami butai, patys įvairiausi butai ir gyveno patys įvairiausi žmonės. Ir daug kas mano, kad šiame name gyveno ir Antanas Smetona ar Jonas Basanavičius. Iš tikrųjų tai yra toks ir mitas, netiesa. Šis istorinis butas tapo todėl, kad čia buvo įsikūrusi draugija nukentėjusiem nuo karo šelpti. Prasidėjus Pirmam pasauliniui karui, štai už mūsų nugarų matote draugijos truputėlį veiklos momentų, buvo specialiai įkurta draugija padėti žmonėm karo metu. Štai, pavyzdžiui, turėjo ir valgyklas, ir daržus, ir prieglaudas našlaičiams. Pati įvairiausia veikla žmonėm sušelpti, padėti karo metu. Na ir 9 iš 20 būsimųjų signatarų buvo šios draugijos nukentėjusiam dėl karo šelpti nariai. Dar trumpai stabtelkim prie vieno eksponato, laikrodžio, kuris rodo 11 valandą. Taigi, iš tikro, 1918 metų vasario 16 dieną, tai buvo šeštadienis, 11 valandą ryte,
Štai į šį butą pradeda rinktis visi 20 signatarų, na, o susirinkę keliauja į jau mano minėtą istorinį kambarėlį, gal kiek mažoka 20 vyrų, bet, na, taip jau nusprendė ir susirinkę jame, jie pasirašo nepriklausomybės aktą. Mes taip pat turime ir vieną iš tų originalių dokumentų pasirašytą būtent vasario 16 dieną 1918 metais. Tai kas dar nematė, tai prašom visus pasižiūrėti ir galėsit, na, pamatyti originalius parašus padėtus ant to istorinio dokumento. O jeigu esat primiršę 20-uką Lietuvos tarybos arba kitaip tariant vasario 16 signatarų, tai štai turime ir vienintelę jų nuotrauką darytą beje daug anksčiau. Vėlgi turim dar tokį vieną mitą. Daug kas mano, kad pasirašius nepriklausomybės aktą, signatarai išėjo švęsti ir daryti savo istorinės nuotraukos. Iš tikrųjų, nuotrauka daryta pusmečio anksčiau, 1917 m. rugsėjo mėnesį, kuomet buvo išrinkta Lietuvos taryba. Pirmas jų darbas ir buvo nueiti ir pasidaryti bendrą nuotrauką, kad Lietuvos žmonės žinotų, kas atstovaus lietuvių tautą atkuriant nepriklausomybę. Sandra, o ar visi akto parašų autoriai buvo Vilniečiai? Galbūt buvo tokių signatarų, kurie čia važiavo iš kitų miestų? Įdomus klausimas. Vietinio nei vieno signataro nebuvo Vilniečio, jie baigė studijas, nemaža dalis apsigyveno Vilniuje po studijų ar karo metu. Tai pusė iš 20 signatarų gyveno Vilniuje tuo metu. Na, pavyzdžiui, jeigu keliausit pro Aušros vartus, tai galit stabtelti prie pat Aušros vartų sienos, yra toksai dabar apleistas butas, bet jame gyveno Jonas Basanavičius. Tai pačiose įvairiausiose vietose, Gedimino prospekte ir gyveno ir Jonas Vileišis turėjo puikų butą, na, pačiose įvairiausiose vietose, bet likusi dalis signatarų, jiem tekdavo atvykti ir iš Kauno, ir iš Alsėdžių, ir iš Užvenčio, na, iš pačių įvairiausių vietovių. Na, apsistodavo tai arba pas kitus signatarus, būsimuosius signatarus, arba tiesiog kažkuriame viešbutyje, kur praleisdavo keletą dienų, sutvarkydavo savo jau kaip Lietuvos tarybos nario reikalus ir keliaudavo atgal. Tai buvo tokia tarsi kaip ir komandiruotė, čia toks jau galbūt moksleiviam dar nežinomas terminas, tai tiesiog su reikalu siunčiama darbiniais reikalais išvyka į kitą miestą. Antano Smetonos plunksna jam padovanota vardinių proga, antaninių proga nuo jo kraštiečių ukmergiškių. Daug kas Antaną Smetoną žino kaip prezidentą, pirmasis ir paskutinysis, bet iš tikro Antanas Smetona pirmiausia savo vardą pelnė kaip puikus žurnalistas, publicistas, na ir sakysime, jis tikrai buvo poliglotas, mokėjo daug kalbų ir universitete dėstė ir etiką, ir senovės filosofiją. Tai plunksna atspindi jo tą asmenybę, tą laikotarpį, kuomet jis dar nebuvo prezidentas, bet jis dar kūrė Lietuvą. Na, reiktų paminėti, kad visi signatarai, iki kol jie tapo signatarais, jie turėjo tam tikrą specialybę. Kas buvo agronomas, kas buvo gydytojas, kas žurnalistas, kas teisininkas, ir jie dirbo pagal savo specialybę. Girdėjau, kad muziejuje turite ir Aleksandro Stulginskio laikrodį, kuris jo kišenėje galbūt tiksėjo net pasirašant aktą. Taip, tai mūsų ekspozicija yra dar vienas iš tų tokių autentiškų, originalių eksponatų priklausiusių signataram. Tai, kaip ir sakėte ir minėjote, Aleksandro Stulginskio Zenit firmos laikrodis. Pasirašant nepriklausomybės aktą, šis laikrodis buvo su juo, kuomet jis buvo 1920 metais išrinktas prezidentu. Taip pat tiksėjo, na, ir sunkiausiais gyvenimo momentais, kuomet Stulginskis buvo ištremtas į Sibirą, jis taip pat buvo su juo. Ir būdamas Sibiras, Stulginskis štai jį pasidarė rankinį, kad būtų tai tiesiog patogiau. Na, bet grandinėlė taip pat yra išlikusi. Tai tiesiog eksponatas turintis ir savo istoriją, ir Stulginskio, ir pasakoja istoriją, ir nepriklausomybės, ir ją tą asmeninę kaip žmogaus istoriją. Tai iš tikro daug matęs, daug keliavęs ir su šeimininku grįžo iš Sibiro į Lietuvą taip pat.
Ar tiesa, kad Jonas Basanavičius buvo ne tik labai protingas, bet ir galima sakyti tų laikų hipsteris? Taip, galima sakyti teisingą žodį pavartojate, nes iš tikro pažiūrėjus Jono Basanavičiaus stilių ir aprangą tuo metu, ypatingai kai jisai gyveno Prahoje ar Bulgarijoje, tai jisai tikrai neišsiskirtų šiandienos madingų ir stilingų vyrų tarpo. Visada buvo pasitempęs, sekino, apsirengęs paskutinės mados rūbais ir visada darydavo įspūdį savo stovėseną ir laikyseną įeidamas į kambarį. Jisai buvo žydrų akių, ūgis apie 1,76 m, svoris apie 76, toksai stilingas, gražus vyriškis ir kaip rašo atsiminimuose, tai tikrai įėjus į kambarį tas įspūdis tiek vyram, tiek moterim buvo padarytas. Na ir dažnai Basanavičių buvo galima matyti su lazdele, tai jau tapo tarsi tokio stiliaus ir įvaizdžio dalis, bet ta lazdelė slepia tokią labai įdomią ir intriguojančią istoriją. Tai štai, galime ją pamatyti iš arčiau, centre pasidabuotų bumbulų mes turime lazdelę. Ir Basanavičiui begyvenant Bulgarijoje į jį buvo pasikėsinta. Na, aiškių priežasčių labai ir nėra, kodėl jį buvo pasikėsinta, pakvietė jį neva tai į ligonį apžiūrėti ir iš pasalų į jį šovė. Na, visa laimė šaulys nebuvo labai taiklus ir Basanavičiui tik sužeidė į kairį petį į ranką, beje, kulka petyje taip ir liko, iki pat mirties jos nepavyko išimti. Na, bet po to pasikėsinimo pasveikęs Basanavičius ėmėsi apsaugos priemonių. Tai įsigijo štai šią lazdelę, viduje yra įmontuotas toks kaip ir durklas. Aišku, jo pagal paskirtį nebepanaudojo, bet sakau, ta lazdelė tapo jo tokio stiliaus ir tokio savito įvaizdžio dalimi. Dar viena apsaugos priemonė, kurią jisai įsigijo, tai buvo vokiečių dogas, didelis šuo, kuris taip pat visada su Basanavičiu lydėdavo kelionėse pacientus ar tiesiog vaikščiojant po miestą. Pakalbėkime apie valstybinių švenčių, šiuo atveju vasario 16-osios minėjimą tarpukario Lietuvoje. Aš galiu drąsiai spėti, kad tarpukariu tikrai ši šventė buvo minima, buvo švenčiama, tik labai įdomu kaip. Taip, šita šventė buvo švenčiama, bet irgi turi gana sudėtingą istoriją. Nes kaip ir mes išsiaiškinom, vasario 16-ąją buvo atkurta valstybė, bet respublika ji tapo tik tai po 2 metų, kada susirinko Seimas ir įtvirtino vasario 16-ąją. Ir ilgą laiką, 4 metus, beveik 7-8 metus, buvo švenčiama būtent ta diena, kada steigiamasis Seimas patvirtino vasario 16-osios aktą ir paskelbė Respubliką. Tai yra gegužės 15 diena. Ir tai buvo pagrindinė šventė Lietuvos, švęsta tuo metu. Vėliau tradicijos ėmė keistis ir sugrįžta labiau į vasario 16-osios dieną ir jau 4 dešimtmetyje vis labiau švęsta vasario 16-oji. Kaip įšvęsta, tradiciškai susirinkdavo žmonės į minėjimus, miesto gatvės būdavo puošiamos girliandomis įvairiomis, keliamos vėliavos, visi eidavo šventinių pietų, vykdavo vaidinimai, koncertai. Manau, kad labai panašiai kaip ir dabar vyksta. O kodėl mūsų vėliava apskritai yra trispalvė? Trispalvės atsiradimo istorija yra labai įdomi. Galvota, kad ilgą laiką, kad Lietuvos valstybės vėliava galėtų būti vytis, kuris primintų ir senąjį valstybingumą, kunigaikščių Lietuvą. Tačiau apsispręsta, kad reikia paprastos vėliavos, kuri atitiktų naujausias madas, rodytų pilietiškumą, būtų padalinta į 3 lygias dalis, kurią vaikai galėtų nupiešti per kelias minutes, nes vyti labai sudėtinga nupiešti. Ir taip atsirado projektas būtent tokių spalvų, kokios yra dabar, manant, kad šių spalvų yra daugiausiai lietuvio tradicinėje aplinkoje, tautinėme kostiume ir taip toliau. Tai tokia vėliava ir atsirado, nors pradžioje jį buvo net siūloma 2 spalvų, raudonos ir žalios. Bet daugeliui pasirodė niūroka ir tada atsirado
trijų spalvų. O kaip buvo prieita susitarimo, koks turi būti himnas? Gal buvo ir kitokių variantų, gal vyko himno rinkimai, kaip šiuo metu vyksta Eurovizijos dainų konkursas, tuomet irgi žmonės keldavo rankas, kuris variantas labiau tiktų? Eurovizijos variantas buvo labiau galbūt su vėliava, nes Amerikos lietuviai netgi buvo laikraštyje išspausdinę tokį skelbimą, vėliavos maketą, nenuspalvintą, ir buvo sakoma, kad nuspalvinkite, kaip jums atrodo, kokia Lietuvos vėliava turėtų būti, ir siųskite į redakciją. Čia taip Amerikos lietuviai bandė išrinkti vėliavą. Su himnu būta paprasčiau, niekas neabejoja dėl Kudirkos tautinės giesmės, ypač tuo laiku. 20 amžiaus pradžioje būta svarstymų, kas galėtų būti Lietuvos himnas. Ar lietuviais esame mes gimę Zauerveino, ar Maironio kokios nors eilės, bet jau kai buvo paskelbta nepriklausomybė, niekas neabejojo, kad čia yra mūsų pats geriausias himnas ir nugalėtojas. Labai įdomu, kaip istorikai ir šiuo atveju, kaip jūs minite vasario 16. Gal susirenka istorikai, ten kalbasi labai protingai, kaip ten kas buvo? Istorikai stengiasi pailsėti nuo įvairiausių kalbų ir vasario 16-ąją švenčia labai įvairiai. Aš asmeniškai kiekvienais metais labai skirtingai. Paskutiniai metai galbūt išsiskiria tuo, kad vasario 16-oji sutapo su užgavėnėmis ir mes kepėm blynus ir kiekvienas turėjo suvalgyti po 20 blynų už kiekvieną signatarą. Dar aišku, kas norėjo, galėjo sėdėti prie stalo basomis, pagerbti Basanavičių, ant stalo turėti papuošimą iš smilgų, signatarą Smilgevičių pagerbti. Ir aišku, blynus reikėjo valgyti su grietinė, arba kitaip tariant, tarpukario žodynų kalbant su smetona, pagerbiant kitą signatarą. Tai štai tokios ir šventės ir tradicijos. Ačiū už pokalbį. Ačiū ir skanių visiems blynų. 100 metų ir daug ir mažai. Per tiek laiko mūsų valstybė užaugo ir toliau modernėja. Nepamirškime likti dėkingi jos kūrėjams ir toliau ją puoselėkime. Su vasario 16.